Greiti pietūs. Gerą ketvirtadienio vidudienį visiems, kas klausosi žinių radijo, kur jūs bebūtumėt, darbe, automobilyje ar sode ant bulvių kasimo. Prie mikrofono Algis Ramanauskas, mano laidos svečias, šiandien yra labai įdomus žmogus, tai yra Vytautas Grašys. Sveiki, Vytautai. Sveiki, gyvi. Ir Vytautas Grašys yra ne kas kitas, o Lietuvos policijos, kelių policijos valdybos tarnybos. Lietuvos kelių policijos tarnybos viršininkas. Didelis viršininkas, su kuriuo reikia draugauti, nes jeigu su juo nedraugausi, tai gyvenimas nenusiseks. Mes turim jums daug klausimų, savaime suprantama, Vytautai, ir feisbukiečiai, ir aš pats prirašiau, ir mes jūs dabar pradėsim kamantinėti. Jo, aš iš karto jūs pataisysiu. Gerai. Nes su manimi reikia draugauti, su kelių eismo taisyklėmis reikia draugauti, ir tada bus viskas gerai. Gerai, tarkim geriau su kelių eismo taisyklėmis draugauti, bet aš manau, kad jeigu tu susidraugauji su pareigūnu, tai tu tada būni lydimas Angelo Sargo visą gyvenimą. Va tai va. Nu, galbūt. Va tai va. Kipras klausia, kodėl pareigūnai nebeima kupiūros kaip senais gerais laikais? Ką jiems tokio baisaus padarėte? Ir šitą klausimą aš dedu į pačią pradžią, nes tai yra apie korupciją policijoje, kuri yra ženkliai mažėjusi, kas labai džiugina visuomenę. Žinoma, iš tikrųjų pastarosius dešimtmetį turbūt mes tikrai dėjome didelės pastangas, kad na, policija būtų švari ir kad na, nebūtų korupcijos arba apraiškų, tikrai buvom vykdėme didelės priemonės ir na, tikrai atsisakėme tų pareigūnų, kurie nesutiko su mumis eiti tuo pačiu švariu keliu, kad nebūtų korupcijos. Vėlgi lygiai taip pat turbūt manau tai, kad pakankamai daug viešiname atvejų, kuomet vairuotojai ne tik tai, kad neišvengia administracinės atsakomybės už padarytas kelių eismo taisyklės, bet ir gauna baudžiamą atsakomybę už bandymą papirkti pareigūnus. Na, vėlgi, manau, kad tikrai žingsniai dideli ir, na, tikrai visuomenės pasitikėjimas vėlgi rodo tą, kad, na, policininko nevalia pirkti. Mhm. Ir mes čia skiriamės nuo brolių Latvių, kurie dar vis kapstusi 20-am amžiuje, ne, šito klausimo. Na, aš negaliu sakyti, Latvija irgi pakankamai pažangiai šitoje srityje irgi dirba ir mes kalbamės, bendraujame, kokias priemonės mes taikome, jie bando pas save tokias priemonės taikyti. Na, tikrai manau, kad mes šiek tiek pažangesni esame jau. Kalbant apie Latvijos pareigūnus, aš niekad nepamirčiau, kai važiavau su savo ir kaimynų vaikais į Jūrmalos akvaparką ir nuvažiavau ten, kur reikia mokėti ir aš neturėjau pinigų ir nežinau, kad ten reikia mokėti ir policininkas, kuris mane sustabdė, krapštėsi snarglinosi. Tai buvo siaubingas vaizdas. Lietuvoj aš tokio niekad dalykų nemačiau. Eikim toliau. Visuomenė vis dar gajus sovietmečio palikimas, kad tas, kuris pilietiškai praneša apie netinkamai besielgiantį pilietį, kuris tam tarkim girtas aiškiai sėda prie vairo ir paskambina į policiją, toks žmogus, aš turiu minį pilietiškas žmogus, ir jis dar vis laikomas kaži kokiu tai ožiu. Kas yra siaubinga? Ar jūsų tai, kaip jūs žiūrite tai? Na, vienas dalykas iš tikrųjų, tas dalykas keičiasi ir labai keičiasi. Taip. Ir policija, mes esame labai dėkingi žmonėms už tą aktyvumą, už norą gyventi saugioje aplinkoje. O tas noras gyventi saugioje aplinkoje priklauso nuo mūsų kiekvieno paties požiūrio ir kaip mes reaguojame į kažkokį tai procesą, kuris mums kelia įtarimų, tikrai vėlgi pasitikėdami policiją mes apie tą procesą pranešame ir susilaukime rezultatų. Manau, kad tikrai tas visuomenės aktyvumas ir noras gyventi saugiai, jis tikrai didėja ir tų pranešimų gauname vis daugiau. Vėlgi gauname labai daug pranešimų apie asmenys, kurie neblaivus ketina vairuoti transporto priemonės ir stengiamės, darome viską, kad jie nebūtų. Vėlgi šitoje vietoje dar raginame pačią bendruomenę, pačią visuomenę būti aktyvesniems ir kartais patiems perspėti, sakykim, kažkokį tai asmenį, ketinantį daryti neteisėtus veiksmus, kad jis to dalyko nedarytų. Gerai. Mane senokai stabdė, kodėl taip yra? Kas čia per sėkmės kažkoks ruožas? Tai aš esu įsitikinęs, kad jūs laikotės kelių eismo taisyklių ir suvokite, kad jos reikalingos jums. Daugiausia taip. Ne policija. Na, tai viską ir pasako. Be abejo, vykdomos policinės priemonės ir kartais vykdomi tokios priemonės kaip koridoriai, kur stabdomi visi automobilių vairuotojai dalyvaujantys raute, bet, na, policininkai dažniausiai be abejo pasirenka tam tikrus vairuotojus, kurie kelia įtarimą. Čia turbūt policininko akis yra atmušta ir jis mato, kas kaip vairuoja. Pavyzdžiui, aš labai gerai atsimenu vieną naktį, aš grįžau iš didelio ten koncerto ten naktį ir paryčiais jau Vilniuje aš važiavau ir paskui mane važiavo automobilis policininkų ir jis nieko nedarė. Ir aš važiavau ramiai ir aš žiediniai sankryžoj akimirksniu suabejojau, man suk dabar į dešinę ar dar važiuoju toliau sankryžoj. Ir tada mane iškart šiturėlė ir jie atpažįsta pagal kažkokius tai bruožus galimai neblaivų vairuojant ir panašiai? Taip, iš tikrųjų yra tam. Galit papasakot, kokia yra metodika? Ne, metodikos aš galbūt nepapasakosiu, bet gerai. Aš galiu patikinti, kad tikrai policininkai, na, kabutėse turi uoslę, būtent tokiems vairuotojams, kurie galbūt išgėrę vairuoja. Vėlgi, tai yra tam tikros sąlygos, tam tikras vairavimo būdas, tas pats vairuotojo išvaizda, kaip jis atrodo, na ir policininkai tą dalyką tikrai, na, išmano ir žino.
Vienas iš tų dalykų, bet čia ir visuomenė tai žino, jeigu tu vairuosi pernelyg atsargiai, tai labai tikėtina, kad tave sustabdys. Nemanau, kad tai labai tas pernelyg atsargiai. Tas pernelyg atsargiai vėlgi, tai labai čia, priklauso. Čia būdinga kai... nedaug išgėrusim vairuojant. Jau kai daug išgėręs, tai jis tikrai labai atsargiai nevažiuoja. Jo, turbūt. Bet gerai. Matosi ir nedaug išgėrę vairuotojai iš tikrųjų ir iš srauto, kuomet vėlgi policijos pareigūnai vykdydami priemonės, jas, na, vėlgi stabdo kiekvieną automobilį, tačiau pasitikrinti blaivumą, vėlgi policininko akis jinai pasako ir dažniausiai atspėja, ta prasme, tą asmenį, kuris sėdė už vairo neblaivus. Vytautai, sakykit, kiek yra efektingi privatos video registratoriai? Na, vėlgi, aš manau, kad tai yra efektingi dalykai tam, kad fiksuoti, kaip vyksta eismas, vėlgi darant kelių eismo taisyklių pažeidimus, fiksuojant ir vėlgi policija susilaukia tikrai daug video medžiagos, kuomet yra atsakingų vairuotojų užfiksuoti kelių eismo taisyklių pažeidimai, na ir vėlgi mes taikome sankcijas, kad... tie vairuotojai, kurie elgėsi netinkamai, susilauktų atsakomybės. Lygiai taip pat atsitikus eismo įvykiui, vėlgi fiksuoti tam tikrioms aplinkybėms, dėl kokių priežasčių atsitiko ta eismo nelaimė ir taip toliau. Manau, kad tikrai pakankamai efektyvi, na ir vėl vis daugiau ir daugiau automobilių vairuotojų naudoja būtent tuos video registratorius. Taip sakant, video registratorius, jeigu jis yra tinkamas naudoti, jeigu jis parodo pakankamai visas aplinkybės, jeigu dar ten data yra, laikas yra, tai jis yra teisinis. Be abejo, jis yra pagrindas ir mes esame ne vieną turėję administracinių sužengimų protokolą surašę, būtent remdamėsi video medžiagą. Tai labai gerai. Ir vėlgi šitoje vietoje aš ką noriu ir padėkoti ir paraginti, kad na, tik tai drausmingų vairuotojų dėka vėlgi verčia kitus eismo vairuotojus, kurie dar abejoja ar būti drausmingiems ar nebūti drausmingiems eismo dalyviams, na, susimastyti ir laikytis kelių eismo taisyklių. Bet ar jūs spėjat visus peržiūrėti, nes aš įsivaizduoju, būna ir piktnaudžiavimo atveju, kai žmogus tiesiog nepatiko kažkas jam vairuojantis ir jis atsiuntė ir sako, vai, čia pažeidė. Tai jie matosi tokie dalykai, tokie piktnaudžiavimai iš tikrųjų matosi. Senukai turbūt, ne? Turbūt, o policija iš tikrųjų, na, kuriuos gauname ir per e-policiją portalą ir gauname, tiesiogiai gauname, turbūt mes tikrai peržiūrime visus. Gerai. Vėlgi, galbūt, jūs spėjate, ne? Mes spėjame, galbūt kartais žmogus, kuris pateikė tą video medžiagą, negauna labai greit atsakymo tos reakcijos, ar ne? Na, šitoje vietoje vėlgi mes tikrai stengiamės, kad na, atsakyti. Na, tai čia galima ir palaukti, čia ne. Na, žmonės nori dažniausiai jisai, kad kuo greičiau gauti atsakymą, kad būtent tas pastebėtas pažeidimas, užfiksuotas ir nubaustas tūkstantinė bauda, tas kaltas vairuotojas. Dabar aš teiksiu teiginį, jūs man pritarsit arba ne. Mano giliausių įsitikinimų gamintojai automobilių turėtų privalomą tvarką ir tai greičiausiai bus kažkada, aš labai tikiuosi, aprūpinti automobilį, kuris išeina į prekybą 360 laipsnių kampu video registratoriais, nes tai automobilis yra žymiai didesnį pavojų keliantis mechanizmas negu aviacija civilinė. O lėktuvai, mes žinom, turi juodasis dėžės, net furistai turi juodasis dėžės. Taip. Ten daugiau registratoriai. Ką jūs manote apie tai? Aš teisus ar ne? Jūs visiškai teisus. Prieš laidą dalyvau vienoje konferencijoje, kur būtent buvo apie tai kalbam, ir vienas palyginimas mane tikrai šokiravo, tai kad na, pagal žuvusius Europoje žmonės keliuose, tai yra na, du orlaiviai nukrinta kas savaitę Europoje, ar ne, tiek žūsta žmonių keliuose, ir jeigu nukristų nors vienas orlaivis per savaitę, jau būtų didelis triukšmas, ar ne, tai ir tikrai reakcija būtų didelė. Čia reikia išaiškinti, nes aš pats net iškart nesupratau, jūs turite meni, kad keliuose žūsta kas savaitę tiek žmonių, kiek telpa į du orlaivius civilinius. Taip, ir jeigu du orlaivis nukristų, ar ne, reakcija triukšmas būtų, iš tikrųjų, vat, iš šios konferencijos, kad tikrai automobilių gamintojų Europos komisija tikrai skatina tą šiuolaikišką išmanų automobilį, ir ne su visom saugos priemonėm, netgi suteikiant automobiliams žvaigždutes pagal saugumą iki 5 žvaigždučių saugiausias automobilis. Vėlgi perspektyvo turbūt tai bus autonomus automobilis, ar ne su visom saugos priemonėm, su infrastruktūra, vėlgi keliais pritaikytais, kad jie automobilis atpažintų tą kelio ženklus ir na, pats priimtų kai kurios sprendimus. Kalbant apie saugius automobilius, aš turiu mašiną, kur yra toks mygtukas salone, ir jeigu tu ilgai laikysi, tada jis automatiškai susisieks su bendru pagalbos centru. Ant to mygtuko parašyta SOS. Taip. Gerai, mes turim daryti pertraukėlę, dabar netrukus mes grįšime į eterį. Greiti pietūs. Mes tęsiame laidą su ponu Vytautu Grašiu, kuris yra kelių policijos vadovas. Ir dabar toks klausimas apie tą prakeiktą markę BMW. Ar tikrai kelių policija turi kitokią akį ant šios markės automobilistų?
Tikrai ne. Čia manau, kad žiniasklaidos galbūt išpūstas toks yra dalykas. Bet tai mes žinom, kad jaunimas, padūkęs jaunimas, mes patys tokie buvom. Taip. Nepykim ant jų labai jau. Bet jūs labai teisingai pasakėt. Jaunimas, o ne BMW. Nu taip, taip, taip. Taip. Taigi ne automobilis, o automobilio vairuotojas. Nu taip. Vėlgi šitoje vietoje. Bet tie jaunuoliai, kurie mėgsta pažeidinėti, jie dažniausiai siejami su BMW. Kartais tai būna tokie pažeminti, siaubingai atrodintis Honda, tokie šudukai, atsiprašau. Gerai, tai taip nėra. Bet aš skaičiau vieną kartą, su kažkokiu policijos pareigūnu buvo interviūris, pasakė, kad automobilių markės dažnai atitinka tam tikrus bruožus. Pavyzdžiui, sako, jeigu sustabdai Volvo, tai didelė tikimybė, kad vairuotojas sakys, ko čia sustabdėt mane? Gali būti. Iš tikrųjų, vėlgi žmonės vairuotojai renkasi automobilį pagal save. Jie pritaiko, koks būtent tas automobilis jiems reikalingas. Bet taip sakyti, kad BMW automobilius perka tik tai lakstantis be proto jaunuoliai, na, tikrai negalėčiau tai pasakyti. Aš sutinku, jo. Vilnius nėra didelis miestas. Mes visi Lietuvoje gyvename dideliam kaime. Ar yra taip, kad kai kurie jau ilgai dirbantis kelių policijos pareigūnai pažįsta iš veidų praktiškai visus motoristus Vilniaus. Na, kad visus tikrai, man atrodo, kad Vilnius yra pakankamai didelis. Na, tebūnie. Pagal lyginus Europos standartus gal ir netoks didelis. Ar ne? Tikrai yra atvejų, kuomet kelių policininkai pažįsta žmonės, kuriems buvo taikytos administracinio poveikio priemonės tokios kaip vairuotojo pažymėjimo paėmimas, na ir jie vėlgi sustabdo ir jie jau tikrai žino, kad tas asmo tikrai nebeturi vairuotojo pažymėjimo, jis sėda už vairo neturėdamas vairuotojo pažymėjimo. Bet taip, kad visus pažino, tikrai taip nėra. Bet taigi jų dragūną pažįsta visi? Manau, kad taip. Pažįsta visą Lietuvą, žino, jisai, na, garsus dainininkas. Garsus dainininkas, taip. Situacija Lietuvoje, nežinau kaip Lietuvoje visoje, bet Vilniuje ekonominė situacija mano galva yra gerėjanti ir aš darau tą išvadą matydamas, kokie žmonės jau įperka automobilius. Žmogus, kuris 2008 metais žmogaus tipas, kuris negalėjo pasvajoti net apie automobilį, šiandieną įperka, nu, atsiprašau šį išsireiškimą, beveik bomžas gali įsigyti automobilį. Ir dėl to mano pastebėjimais Vilniuje vairavimo kultūra yra šiek tiek pablogėjusi. Bet visumoj įmant iš tolimesnės perspektyvos, jinai yra gerėjanti. Koks jūsų komentaras? Mano komentaras, vėlgi, norėčiau nesutikti, kad eismo kultūra tikrai gerėja. Mhm. Tikrai gerėja. Be abejo, mes visi turbūt atsakingi eismo dalyviai norėtumėm, kad jinai gerėtų greitai. Kad rytoj jau būtų visi vairuotojai kultūringi, parodytų pagarbą, čia ir dabar rodytų pagarbą, bet na, vėlgi sutikėmės to, kad tam turi būti tam tikras laikas. Visko pasitaiko, visko būna, bet pati eismo kultūra tikrai, manau, kad gerėja. Ir gerės ir ateityje, manau, kad ir čia visi ir infrastruktūriniai sprendimai, vėlgi ir ta, kad mes kalbamės apie eismo saugumą, apie pagarbą vienas kitam, vis dažniau ir dažniau, manau, kad tai pasiekia ne vien tik tausis, bet ir galvas. Iš širdis, jo. Užtrauktuko principas, kalbant apie mandagumą kelyje, užleidimas, taigi nėra tik mandagumas, tai yra ir privaloma pagal kelių eismo taisyklės, jeigu yra kliūtis, tu turi praleisti bent vieną automobilį. Jo, bet na, aš noriu pasakyti, kad visko kelių eismo taisyklės neprašysi ir iš tikrųjų, na, tu būdamas vieną kartą vienoje situacijoje, kitą kartą kitoje situacijoje suvoki, kad ta prasme pagarba vienas kitam, jinai privalomai turi būti. Važiuojant vakarėjančių Vilnių, po darbinių Vilnių, tiesiog gražu žiūrėti, kaip motoristai viens kitą užleidžia. Gražiai labai tos žiedinės ant sankryžos. Na va, o jūs sakot, kad situacija netaip gerėja kaip nors. Pavažinėkit ponas Grašy vakare palei padugnių gyvenamasias vietas. Bet aš nesiginčiu, gal man neteisingai pasirodė. Ar policija jaučia, kad vairuotojai pagaliau pradėjo gerbti policiją ir tą mes stebim jau gerus kokius 5, gal 7 metus? Na, iš tikrųjų, vėlgi tos pastangos, kad policija pati keičiasi ir keičiasi būtent į tą gerąją pusę, tikrai orientuojame suteikti kokybišką visuomenį paslaugą, o vairuotojai yra visuomenės dalis. Manau, kad tikrai tą dalyką pastebi, vėlgi tą rodo ir apklausos, kuomet na, pasitikėjimas policija pakankamai aukštas, ne tik vairuotojų, bet visos visuomenės. Vėlgi dedame pastangas tam, kad na, būtume pagalbininkai tame kelyje ir aš visai ką sakau, kad na, mūsų paslaugų orientuota į saugį norinti dalyvauti eisme vairuotoje, tačiau jinai turi būti atliekama taip, kad mes turime eliminuoti iš eismo tą vairuotoją, kuris yra kliudninys, kuris kliudo važiuoti saugiai, būtent taip ir atliekame. Vėlgi, šiuo metu rugsėjo mėnesį netgi pradėjome tokią akciją, sakykim, švarus vairuotojus, ne, kuomet vairuotojams, kurie tinkamai laikosi kelių eismo taisyklių, tam tikro vietoje, na, kur mes vykdome reidą, vykdome policinę priemonę, na, įteikim dovanų. Jeigu jūs neturi nuobaudų. Jūs atėjot šiandien laidą ir davėt man dovanų šokoladą? Taip, daviau dovanų šokoladą, nes tikiuosi ir žinau, kad jūs puikiai vairuojate ir laikotės kelių eismo taisyklių. Aš tikrai neblogai. Kelių policijos patruliai
ir ne tik kelių policijos, dažnai yra mišus, vyras ir moteris. Taip. Kodėl tai atėjo? Tai mada, ar tai praktiniais sumetimais, ar moteris priverčia vyrą pasitemti, ar ir moteris yra gera tom situacijom, kai vyrą reiks sutramdinti girtą ir jis labiau klauso moteris negu vyro? Na, jūs labai teisingai pastebėjote, yra situacijų, kur iš tikrųjų policininkė moteris, ar ne, jinai na, labiau efektyviau suveikia tam tikrose situacijose ir na, apseinama be kažkokių susistumdymų ar dar kažkokių momentų. Tai, na, vėlgi šitoje vietoje aš siečiu su tuo, kad na, visuomenės pasitikėjimas šita profesija, policija tikrai didėja ir na, vis daugiau žmonių nori tarnauti Lietuvai, Lietuvos žmonėms ir tą misiją atlikti būtent policijoje. Taip, kad šitoje vietoje vėlgi tas, kad mes kalbam vis daugiau apie lyčių lygybės ir na, jokio skirtumo šitoje neturėtų būti. Tiek vyras, tiek moteris tarnauja sėkmingai Lietuvos policijoje. Nelaikykit to seksistinių klausimų, bet man tikrai įdomu ir aš manau daug kam įdomu, ar merginos tikrai yra taip gerai paruoštos, koviniai veiksmai, ginklo naudojimas, būtinoji pagalba ir panašiai. Taip, jos lygiai taip pat dalyvauja toje pačioje parengimo programoje ir nuolatinėje kvalifikacijos kėlimo programoje, kaip ir vyrai, taip ir moteris atlieka lygiai tokius pačius pratimus. Ir, na, sėkmingai išeina dirbti į gatves. Žodžiu, geriau su jom nejaukauti. Geriau su policija nejaukauti turbūt, ar ne? Nes vėlgi nepagalitis ir vėlgi norėčiau pasigirti tuo, kad šį praėjusį savaitgalį šventėme Lietuvos policijos šimtmetį ir Lietuvos kelių... Visi. Ačiū labai jums. Ir Lietuvos kelių policijos tarnyba pristatė policijos moteris motociklų vairuotojas. O. Vėlgi tai yra pirmą kartą per 100 metų Lietuvoje. Na ir jos sėkmingai jau patruliuoja šalies keliuose vairuodamas motociklus. Mano būtų valia, tai Šimašiau klausyk dabar įdėmiai. Gerbiamas merė, prašau, kad Vilniuje policija nevažinėtų automobiliais, o būtų tik tai motociklininkės, Mad Max'o stiliumi ir žirgai. Žiūrėtojo policija labai gražu yra. Žinoma, gražu. Rytoj policija galėtų grafiti vandalus gaudyti. Gerai, tęskim laidą. Akmenėlis į policijos daržą. Laida Farai. Įdomi laida, žiūrima ir žmonės stebi, kaip dirba policija ir serga už ją, bet mes dažnai matom, kad policija tuina. Ateik čia klausyk, negražu, kad tiek prisigeriai. Klausimas, ar tai yra pažeidimas, ar tai yra galbūt psichologinio poveikio priemonė? Na, iš tikrųjų, stengiamės ir darome viską, kad taip nebūtų. Kad policijos turėtų, pareigūnas visuomet turėtų nepriklausomai nuo to žmogaus, ką jisai padarė, ką daro, ta prasme, turėtų elgtis mandagiai ir atsakingai. Bet kokiu atveju vėlgi yra policijos taktika, kur, na, turbūt pakeltas tonas, garsiau ištartas žodis, jisai labiau veikia. Taip. Vėlgi, ir, na, tos tujinimus, manau, kad mes išgyvendiname ir laikui bėgant išgyvendinsime. Ir vėlgi, tų tokių dalykų turbūt vis mažiau ir mažiau bus. Kita vertus, jeigu tikslas pateisina priemonę ir objektas nėra tuo nepatenkinti. Ta prasme, žmogus, kuris yra tuimanas, gal tas viskas yra gerai? Na, nemanau, ar jūs patenkintas būnat, kad ir kokį žmogų matant per televiziją, ne, kuomet policininkas tuina, nes, na, šitoje vietoje vėlgi mūsų kultūros įsilavinimo dalykas, ar mes tą dalyką toleruojam, ar ne? Ne. Kokia policijos struktūra? Jūs esat kelių policijos vadas. Kas dar yra? Viešoji policija? Na, pagrindinė struktūra be abejo yra centrinė įstaiga policijos departamentas prie vidaus reikalų ministerijos. Mėnulio gatvėje? Ne, jie yra Saltoniškių gatvėje. Mėnulio gatvėje yra tik tai Lietuvos kelių policijos tarnyba ir Vilniaus apskritai ties vyriausio policijos komisariato kelių policija bei finansų padaliniai. Na, yra, vėlgi, turbūt visi žino, Lietuvos kriminalinės policijos biuras, tikrai įstaiga atsakinga už nusikalstamų veikų tyrimą. Yra kriminalistinių tyrimų centras, kuris atlieka ekspertizės, atlieka tyrimus vėlgi. Ta pati, vėlgi, visiems puikiai žinoma ir užtenka pasakyti aras ir visi žino, kas tai yra. Tai yra specialių operacijų rinktinė aras. Na, tikrai. Ir be abejo, teritorinės policijos įstaigos, vyriausiai policijos komisariatai. Būtent va tokia turbūt struktūra ir vėlgi ta viešoji kriminalinė šiuo momentu po paskutinių reformų jinai taip labai nesiskirsto. Vėlgi yra tyrimo ir reagavimo padaliniai, kurie na, atlieka tą kasdienį darbą. Policijos rėmėjai vienu metu tai buvo kažkaip išpopuliarėję, po to mažai apie tai rašoma. Ar tai egzistuoja šis institutas ir kaip tapti policijos rėmėjai, jeigu tai yra įmanoma? Be abejonės, iš tikrųjų, policijos rėmėjai, na, jie tikrai padeda policijai ir vėlgi ir savaitgalį, kuomet turėjome tą policijos renginį katedros aikštėje, dirbo policijos rėmėjai, kurie tikrai mums labai talkino. Nemanau, kad susilpnėjęs tas institutas, būtent policijos rėmėjo, jų yra pakankamai daug. Vėlgi, efektyvinome veiklą, turbūt atsikratėme tų, kurie
na, norėjo turėti tik tai policijos rėmėjo pažymėjimą, tačiau nenorėjo realiai padėti policijai, nes buvo, na, buvo mada tokia, iš tikrųjų, sąžiningai prisimenu, kad tai buvo. Vėlgi atsiribojom ir pasakėm, kad reikalingi tie rėmėjai, kurie realiai padės policijai. O kas tai būtų? Patruliavimas? Ar... Be abejo, patruliavimas tai būtų vėlgi viešosios tvarkos stebėjimas. Na, vėlgi turime perspektyvų, kad ir eismo saugumo srityje galima bus pasinaudoti policijos rėmėjo paslaugom. Ir kaip tapti? Taip, o kaip jau? Į artimiausią teritorinę policijos įstaigą. Su ginklu? Nu, ne, nereikėtų gal su ginklu. Trumpai, mes turime iki žinių dar pusantros minutės. Trumpai, paaiškinkit, kodėl iki šiol Vilniaus oro uosto taksistų mafija taip klesti ir kodėl dažnai kelių policija atvažiuoja bausti taksistų, kurie paima keleivius nuo išvykimo, jeigu aš teisingai informuotas. Kas ten vyksta? Manau, kad jūs senai būtų oro uoste. Senokai. Šiaip aš buvau visai ne per seniausiai oro uoste ir stebėjusi, kokia yra, na, pakankamai nebloga tvarka ir tų blogųjų, tų taksi vairuotojų, kurie net kartais ir licenzijų neturėdavo ir vėlgi, kaip ir visoje Europoje turbūt ir apgaudavo tuos pačius klientus, jų tikrai mažėja ir ta infrastruktūra būtent oro uoste, jinai keičiasi taip, kad jinai būtų palanki klientams ir sąžiningiams taksi vairuotojams. Vėlgi buvo, kiek pamenu, buvo taikytos priemonės ir savivaldos ir mokesčių inspekcijos būtent to nesąžiningų vairuotojų, taksi vairuotojų, kurie dirbo prie oro uosto, na, išgaudimus, sakykim, taip, kad eliminavimo vėlgi iš to paties. Bet policija, kiek aš žinau, buvo motoristai nepatenkinti, privatos taksistai tame tarpe, kad tie, kurie neturi licencijos išsipirkę dirbti oro uoste, jie išvažiuodavo prie išvykimo ir policijos pareigūnai ten jau tikodavo lengvo grobio. Taip buvo, ar aš neteisingai informuoju? Galbūt labai senai, aš tikrai nepamenu, nes vėlgi policijos užduotis nėra pagauti grobį, ar ne, o yra taip, kad būtų tvarka. Ir, na, dedame visas pastangas būtent taip, kad užbėgti už akių kažkokiems pažeidimams ir neleisti jiems atsirasti. Manau, kad tai yra svarbiausia. Tiek policijai, tiek paslaugos gavėjų žmogui. Ir jūs baigėt šitą tiradą taip laiku, kad dabar yra lygiai 30 minučių po 12 ir mes pasiklausysim žinių per žinių radiją. Greiti pietūs. Su kelių policijos vadovu Vytautu Grašiu mes šnekamės ir dabar užduosiu klausimą, kuris labai įdomus, aš garantuoju visiems, kas vairuoja. Ruožiniai greičio matuokliai, tai yra, kai yra kamera vienoje kelio vietoje ir mes važiuojam toliau ir už kažkiek kilometrų stovi antra kamera ir abi jos kolektyviai išsiaiškina, koks tavo buvo vidutinis greitis, ar tu įviršėjai ar ne. Taip. Koks efektingumas? Na, vėlgi, aš manau, kad... Prasidėjo rugsėjai fiksuojamas, ne? Fiksuojant anksčiau, bet jau baus sankcijos nuo rugsėjo. Taip, gerai. Tai vėlgi, ta efektyvumą, aš manau, kad, na, jisai turbūt turėtų būti matuojamas ne tiek, kiek padaryta nuotraukų viršin greitį, o tiek, kiek jisai pasiekė vairuotojų smegenis, galvas, kad reikia laikytis kelių eismo taisyklių ir važiuoti to saugiu greičiu. Ir iš tikrųjų mes palyginome duomenis, kuriuos gavome rugpjūčio mėnesį, kuomet nebuvo deklaruojama, kad jie veikia tie įrenginiai ir kad duomenis papuola į policiją į rugsėjį. Tai tikrai nuotraukų, kuomet būna viršėjimas greitis, skaičius sumažėjo kelis kartus. Vadinasi, ausis pasiekė. Ne visų. Kai kurių dar reikėtų, kad ir galvos pasiektų, bet tikrai manau, kad tai vėlgi pati visoje Europoje ta priemonė yra efektyviai taikoma. Na, vėlgi, tai yra dalis iš tų priemonių, kurios įtakoja saugų eismą. Ir, na, vėlgi, aš juokaudamas ir su draugais, ir su kolegomis sakau, kad, na, tikrai ir greitų laiku pasieksime tai, kad, na, bus nepopuliaru viršyti greitį Lietuvoje, nes pakankamai daug bus įrengta greičio matuoklių tiek stacionarių, tiek vidutinio greičio. Ir vėlgi, tie patys policininkai, mes irgi vykdome projektą, kur ketiname įsigyti kilnojamus greičio matuoklius, kuris galės atsirasti bet kurioje kelio atkarpoje. Ateis laikas, kai policininkai turės sakinius, kur viena akinio pusė fiksuos greitį. Ne, ateis laikas, kuomet nereikės fiksuoti greičio, nes visi paisys kelius matosi, labai geras, visi važiuos labai greičio. Geras pastebėjimas, sutinku. Mindaugas, perikim prie Facebook'o bendruomenės, kuri turi labai daug klausimų jums. Mindaugas teiraujasi, ar planuojate drausminti vairuotojus vairuojančius su jungtais priekiniais rūko žibintais, esant geram matomumui, nors ir tamsiu paros metu? Na, iš tikrųjų, vėlgi, tai yra nepaisimas kelių eismo taisyklių, nes kelių eismo taisyklės leidžia tam tikromis aplinkybėmis naudoti ties prieš rūkinius žibintus. Na, ir iš tikrųjų, kelių policija vėlgi vykdydama tas pačias priemones, pastebėjus tam tikrus pažeidimus, na, jinai reaguoja. Taip nėra, kad policininkas mato važiuojantį, darantį pažeidimą vairuotoje ir nesijima jokių priemonių. Mes privalome imtis visų priemonių. Manau, kad iš tikrųjų tai aktualu bus ir ypatingai rūdienį turbūt aktualu, kuomet tikrai reikės nepamiršti išjungti tų priešrūkinių žibintų, kuomet matomumas yra pakankamai geras. Bet ar nėra tai nieko baisaus, jeigu tu važiuoji su papildomu šviesa? Ar jos tai pakina? Na, tai jūs, ar neteko jums važiuoti priešais, nesusidurti, bet prieš priešinių, kuomet tikrai galingi priešrūkiniai žibintai, jie pakankamai akina.
naikina. Geru oru. Mm. Be abejo, kuomet yra rūkas, kada yra blogas matomumas, jie veikia efektyviai. Tačiau ir vėlgi tenka girdėti ne kartą turbūt apie tos priešrūkinius žibintus. Jaunimas dažnai iš mados įjungia, nes jiems atrodo gražesnė mašina tada yra. Turbūt. Gerai, eikime toliau. Paulius teiraujasi, ilgas klausimas. Noriu užduoti man aktualų klausimą, rašo jis. Už greičio viršimą daugiau kaip 30 km motociklu per valandą atimamos teisės. Automobiliui ne. Taip susidaro situacija, kad važiuojant su srautu, pavyzdžiui, aplinkeliu ar geležinio vilko gatve rizikuojama prarasti teises. Važiuojant lėčiau, esi stumiamas iš galo, kas bet kurio motociklo eismo ekspertų vertimu yra pavojingiau nei tiek viršyti greitį. Aš truputį praleisiu ir jo klausimas yra esmė klausimo. Gal reikėtų vis tik sulyginti pagaliau B ir A kategorijų transporto priemonių atsakomybę? Kaip manote? Na, iš tikrųjų nemanau, kad reikėtų sulyginti ir kelių motociklės yra daug tokių skirtumų, keletas skirtumų, kur tikrai motociklo vairuotojų yra taikomi griežtesni reikalavimas, sakykim, tas pats greičio viršymas. Tas pats blaivumas, ar ne, kur nulis turi būti pas motociklo vairuotoje. Manau, kad tikrai motociklas yra padidintos rizikos šiek tiek transporto priemonių, kadangi jinai turi du ratus vėlgi. Jinai vėlgi, mes juokaujame, kadangi aš pats vairuoju motociklą, juokaujame taip, kad na, startavus gegužės mėnesį išvažiavus su motociklais į gatves, automobilių vairuotojai kartais juos pastebi tik tai spalio mėnesį, ar ne, kad vėlgi trūksta tos pagarbos vienas kitam. Na ir atsakydamas į tą klausimą, kad važiuodama srautų viršydamas greitina, tu darai kelius motociklių pažydimą, bet šitoje vietoje pagrindinis dalykas yra tai, kad tu rizikuoji savo gyvybės sveikata. Ja. Taurimas Valys kelia daug klausimų, bet Taurimai nepyka, aš tik vieną garsinsiu, nes kiti irgi nori, kad jų klausimai būtų garsinti. Jis įdomavosi, ką manote apie kultūros paveldo statinį Giraitės gatvėje? Jums jauku ten būdavo dirbti, tam sovietiniam grožėje. Na, man neteko ten tarnauti, bet, na, iš tikrųjų, kiek pasikalbus su anksčiau dirbusiais pareigūnais, kažkokie sentimentai lygia, ar ne. Aha. Ir, na, to statinių jau nebėra, jisai sugriautas. Kiek žinau, tik taip kelių policijos veteranai kreipėsi, ten yra tokia ažoliukų giraitė, ar ne, kurioj kelių policija sodino kelius ažoliukus. Mhm. Ir kiek pamenu, su Lidlu kalbėjom, kad jie paliks tos ažoliukus. Manau, kad tai yra svarbiausia. Atminimas būtent gerai. Su to susietas. Gerai, Mindaugas tai yra. Kodėl prie kiekvienos autobusų stotelė, kodėl prieš kiekvieną autobusų stotelę užmestyje, kur trys negyvenamos trobos 70 km per valandą greičio ribojimai. Autobusai geriausio atveju du kartį dieną sustoja, nes visas bobutės išmirė ir 5 km spindulio aplink stotelę. Tai gal velniop tos stotelės bereikalingos? Na, įdomus klausimas. Manau, kad jeigu jos yra, iš tikrųjų, labai padrikas klausimas. Turbūt reikalingos ir galbūt geriau, kad tie žmonės, kurie gyvena toje aplinkoje, išliptų vienoje vietoje, ar ne autobusas būtų nepriverstas stoti bet kur, nesilaikydamas kelių eismo taisyklių. Manau, kad būtent tos vėlgi vietos, kadangi dar ir patys pėstieji ne visąlaik paiso kelių eismo taisyklių ir na, išeina į prieš autobusą sustojusi, na, tai tikrai turėtų būti padidinto dėmesio vieta ir manau, kad tai turi išlikti. Edas klausia, kodėl vairuojant iš Vilniaus į Rygą atkarpoje iki Lietuvos sienos maksimum vienas ekipažas? Turbūt turime omeny Latvijos. Lietuvos. Lietuvos, Latvijos. Nu, jo. O latviškoje pusėje bent trys ekipažai. Negi mes mažiau pažeidinėjom nei Latvijai. Lietuvos pusėje vienas ekipažas, Latvijos pusėje trys. Kodėl? Na, aš noriu vieną dalyką pasakyti, kad na, ne visai policija dirba su žymėtais policijos automobiliais. Turime ir nežymėtus policijos automobilius. Latvija irgi, berods, už praeitais metais irgi įsigijo pakankamai daug nežymėtų policijos automobilių, sekdami mūsų pavyzdžių, kadangi tai yra, na, vėlgi, efektyvi priemonė sudrausminti vairuotojus. Tai yra, na, ne ieškoti žymėtų automobilio, paisyti kelių eismo taisyklių ir bijoti, kad, na, gali būti užfiksuotas bet kada, bet kur. Tikrai manau, kad, na, daugmaž vienodai, tas pats Via Baltikos kelias, jisai yra pakankamai aktualus ir vėlgi pakankamai aktualus tiems, kurie nori saugiai dalyvauti eisme, kadangi, na, ne visi nori ir atsiranda tų, kurie ir išvažiuoja prieš priešinę eismo juostą, pažeisdami kelių eismo taisyklės, tikrai sukelia eismo nelaimės. Mhm. Klausė Zimeris, jis nupaišo situaciją. Pusė penkių ryto skambutis, laido gale, kiek sutrikęs Skvernelis. Kolega biški pagalbos reikia, sako jis. Ką darom? Ar padėtumėt į nelaimę patekusiam premjer ministrui, jeigu būtų su kvapeliu? Esu 100% įstikinęs, kad tokio skambučio nebuvo ir niekada nebus. Na, vėlgi, šitoje vietoje mes, kai pradėjome apie korupciją kalbėti, tai tikrai manau, kad būtų taikoma įstatymo numatytos priemonės, nors vėlgi esu įstikinęs, kad to tikrai neprireiks.
Aš su malonumu pažiūrėčiau laidoj Farai, kaip tazerių tratomas Skvernelis, kaip jisai... Kaip, nu gerai, tęskim laidą, ne? Be šitų nuokrypių. Saulius klausė, kada pagaliau atsiras kažkokios mobilios stotelės išmetamųjų dujų tikrinimui? Nusibodo kledarai paskui save paliekantis dūmų kamuolius. Taip, ir galiu patikinti, kad na, vėlgi tikrai tenka gauti ne vieną laišką, ne vieną nusiskundimą apie tos techniškai netvarkingas transporto priemonės ir mes kartu su transporto administracija vykdome tas priemonės, jie turi įrenginius, kurie gali pamatuoti, kokios yra išmetamųjų dujų, ta prasme, ar nepažeidžia taisyklės, ar laikomasi tos techninės ir turi techninių reikalavimų. Vėlgi, galbūt norėtųsi šitoje vietoje tiek, kad patys vairuotojai atsakingiau elgtųsi ir jeigu mato, kad jų automobilis yra techniškai netvarkingas, tai yra na, vėl tas pats dūminimas ir dar kas, kad imtųsi priemonių susitvarkytų. Nes vėl tas pats klausimas rodo tai, kad na, atsiranda tam tikra na, pasmerkimas tokių vairuotojų, ne, kuriuos mes matome dalyvaujant teisme ir kuris neprižiūri savo transporto priemonės. Opel Astra. Tada iš paskos važiuojant reikia arba turėti važiuoti pačiam gerą automobilį, kuris turi oro filtrą gerą, arba su protivogazu važiuoti. Matas klausia, ar labai geras klausimas, žiūrėkit, Vytautai, ar yra pateisinamas greičio viršėjimas? Tarkim, draugui reikia žūtbūt pakliūti į ligoninę, arba tokia pat situacija tik priverstas vairuoti neturi teisų. Aišku, mes kalbam čia apie būtinai reikalingumą. Taip. Įstatymai yra numatytas tas būtinasis reikalingumas, tačiau vėlgi aš tikrai manau, kad nereikia pažeisti kelių eismo taisyklių, nereikia rizikuoti skubant tą patį draugą, vežant ar į kažkur į ligoninę, ar dar ką nors suteikiant pagalbą. Vėlgi yra tam tos tarnybos, kurios atsakingos už tai. Yra greitoji pagalba, kuri na, vėlgi turi įgaliojimus naudoti mėlynos spalvos švyturėlius ir jos turi prileisti kitą automobilio vairuotojai. Net pagal doktriną gaivinimo, pirmiausia, tu turi iškviesti medikus tik po to gaivinti. Taip, taip. Na, vėlgi tokių vat, čia klausimas, bet tikrai tenka išklausyti daug pasiteisinimų, ar ne, kuomet ir viršijus greitį, kad pasakojama, kad na, kažkokias tai labai skubėjo. Aš įsivaizduoju, kad jūs girdėjo tokių dalykų. Taip. Bet būna situa... Kaip žiūrėti tada, žiūrėkit, kita šito reikalo pusė. Važiuoja antra eilė žmogus, eismas ten, tarkim, geležinis vilkas yra 80, pirma eilė laisva. Ir jis važiuoja 80 ir neviršėja nei kiek. Taip. O tu turi nu, gal ne tokį didelį, bet vis dėlto būtinai reikalingumą ir tu norėtum važiuoti 90 ir jis tavęs nepraleidžia. Kaip žiūrėti tokius piktybinius? Tai yra kelių eismo taisyklių pažeidimas. Jisai turi važiuoti dešinėje. Jeigu jinai laisva. Jeigu jinai laisva. Be abejo, tai yra kelių eismo taisyklių pažeidimas. Paprastai išsprendėm. Gerai. Jo. Liutauras surašė ilgą klausimą, pasistengim jį teisingai suprasti. Ar jūs žinote, kad atėmus iš Marijampolės policininkų greičio radarus, jie dabar via Baltikos automagistralėje su žironais stovi ir gaudo furistus, kurie neužsisegė saugos diržų važiuoja, neužsisegė. O pamatė važiuojantį neprisegus lekia su mirgalkėm ir stabdo remontuojamame autobane, sukeldami avarinės situacijas. Išsikvieskit juos ant kilimėlio, pasakykit, kad jie daug taškis. Atimkit žironus ir liekit prie maksimos stovėti ir gaudyti bobutės, kurios neperperėjęs vaikšto. Čia ne bairis, čia patarimas, rašo jis. Piktas klausimas. Galbūt piktas. Vėlgi, vykdo Marijampolės policija vykdo tas pačias greičio kontrolės priemonės, tačiau kalbame apie Via Baltiką, kur iš tikrųjų krovininių automobilių srautas yra tikrai labai didelis. Ir peros ir šiais metais turėjome ne vieną nelaimę, kuomet krovininių automobilių vairuotojai arba sunkiai sužalojami netgi žūsta dėl to, kad jie nesilaiko tam tikrų kelių eismo taisyklių. Ir vėlgi, tas atrodo, kai kam atrodo, kad tai yra mažareikšmis pažeidimas saugos diržo nesegėjimas, tačiau yra tai svarbu. Gerai. Tai yra svarbu ir tada veikia prisisegus diržo, veikia ir kitos saugumo priemonės ir visa kita. Taip, kad aš manau... Nesuprantu, kaip galima neprisisegti saugos diržo. Aš jeigu įsėdu į mašiną ir neprisisegu saugos diržo, man toks jausmas, kad klinas atsektas. Taip, nes jis reikalingas vairuotojui. Absoliučiai. Jis policininkui nereikalingas. Taip, diržas. Gerai, mes darom pertraukėlę, po kurios grįšim į paskutinį mūsų laidos turą. Greiti pietūs. Tęsime su kelių policijos viršininku Vytautu Grašiu. Deividas klausė jūsų, kaip atrodys policija po 7-8 metų? Na, tikrai jinai keisis, manau, per tą visą 7-8 metų laikotarpį ir vėlgi jinai, manau, atrodys modernesnė, pažangesnė. Tikrai turėsime turbūt dar geresnę techniką. Vėlgi, na, patys didžiausi lūkesčiai yra to, kad mums labiau pasitikė žmonės, dar vis labiau pasitikė žmonės ir, na, palinkėt, kad neturėtumėm darbo, turbūt būtų absurdiška, ar ne? Na, vis dėlto turbūt turėsime tų darbų ir dar vėlgi, kai kas turbūt nenorės paisyti tų pačių kelių eismo taisyklių ar įstatymų ir visa kita. Bet tikrai įsivaizduoju, kad jinai bus moderni, šiuolaikiška, lanksti vėlgi ir sklandžiai priimanti pokyčius. Gerai, Tomas klausė, sutikau pareigūnę Vilniaus gatvėje. Pasisveikinu, paklausiau, ar vienasmenis patruliavimas yra tyliai įteisintas įstatymo. Pasakė, kad negali kalbėti šią temą, atrodė, kad bijo ir pasiūlė kreiptis į Vilniaus policijos vadovus. Galite pakomentuoti?
Tikrai sunku turbūt pakomentuoti, bet iš principo taip, pareigūnas gali dirbti ir vienas, jeigu jis yra tai paskiriamas, vėlgi tai priklauso nuo tos vietovės, kuris įvykdo tas užduotis, kokias funkcijas jis atlieka. Ir vėlgi, na, tikrai na, Lietuva nėra tokia, sakykime, grėsminga šalis, ar ne, kad kiekvieną į vieną į gatvę išėjusių policijos pareigūną puola budulė ar ne, ir pradeda žaloti ar dar kažką daryti. Vėlgi, tai priklauso nuo pareigūno kompetencijų, kiek jis na, geba jo sugebėjimu vykdyti funkcijas. Ir tikrai, manau, ir šiandien dienai, ir ateityje, vėlgi, tas pavieniui patroliavimas jisai bus. Mantvidas teiraujasi piktai, kada vėl griežtinsit baudas po paskutinio savaitgalio, kada žuvo 3 žmonės? Turiu dėje pataisyti, žuvo 5 žmonės. 5 žmonės. Labai apmaudu, kad taip atsitiko. Vėlgi, ne policija griežtina baudas, o tą sprendimą priminėja įstatymų leidėjai. Ir kiek pasieks vėl tas pačias galvas tų žmonių, kurie pažeidžia kelių eismo taisykles, griežtesnė bauda, tikrai sunku pasakyti. Manau, sankcijas dydis nemažina, mažina išaiškinamumas. Mažina be abejo. Pats efektyviausias dalykas tai, kad tu būsi sučiuptas. Taip. Jei tu sėdi už vairo neblaivus, tai tikimybė, kad tu būsi sučiuptas, didėja ir didės. Jo. Man tas tokį piktą suraitę klausimą. Jis rašo, nežymėti automobiliai kedi. Volkswagen kedė, ne, veros, dažnai yra pastatomi draudžiamose vietose, pavyzdžiui, stotelės ar greitėjimo, lėtėjimo juostose. Taip keldami pavojų kitiems eismo dalyviams. Policija deklaruoja, jog įstatymas jiems leidžia tai daryti, prisidengdami būtinuoju reikalingumu. Tačiau būtinasis reikalingumas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kaip jūs, čia labai ilgas klausimas, taip. Kaip jūs pakomentuotumėte šitą situaciją? Na, paprasčiausiai, tikrai neteko girdėti, kad policija teisintųsi būtinuoju reikalingumu ir tikrai yra įpareigojimas, kad tie nežymėti policijos automobiliai stovėtų tik tai leistinose vietose ir vykdytų tą funkciją. Vėlgi, jeigu pasitaiko tokiu atveju, kur jis stovi neleistinoje vietoje, mes tikrai atviri esam gauti tą informaciją ir nedelsint sureaguoti, be abejo. Danas klausia, irgi toks sarkastiškas klausimas, ar galioja policininkams kelių eismo taisyklės? Ar jie besidangstydami dirbančio kelyje apibrėžimu, kurio visiškai netitinka, gali nesilaikyti nei kelių eismo taisyklių, nei kitų įstatymų? Kur kreiptis turint ne vieną atvejį su įrodymais? Tikrai įdomus klausimas, jisai turbūt dešimtmečiui turbūt pavėlavęs, man atrodo, kažkaip, nes tikrai visiems policininkams galioja kelių eismo taisyklės ir jie tikrai privalo paisyti tų kelių eismo taisyklių. Labai keista būtų pastebėti. Be abejo, gavęs informaciją, na, turintis informaciją, kad policininkas nepaiso kelių eismo taisyklių, jie tikrai galima perduoti per policiją ar į artimiausią policijos įstaigą tokį dalyką. Tikrai tas pats visuomenės pasitikėjimas turbūt ir didėja dėl to, kad mes elgiamės lygiai taip pat kaip ir kiti vairuotojai, kiti eismo dalyviai. Tai yra paisome kelių eismo taisyklių. Miroslavas klausė, ar buvo nubaustas nors vienas antra eilininkas? Ar vakarinėme aplinkelėje traktoriai ir dviratininkai eismo nestabdo? Reik važiuoti ir jiems? Aplinkeliui kokie 3 metai? Tai anksčiau jie nevažiavo? Klausė jis. Tai čia turiu 2 klausimas. Ar buvo nubaustas nors vienas antra eilininkas ir ar dera važiuoti lietoms transporto priemonėms aplinkeliu, kuris yra greitkelis iš esmės? Tikrai galiu patikinti, kad buvo nubaustas ir tas antra eilininkas ar ne, nes vėlgi tai yra kelių eismo taisyklių pažeidimas. Iš tikrųjų, pasitaiko atveju, kuriame tikrai labai trikdo eismą. Vėlgi, aplinkelis, na, jis nėra greitkelis ir šitoje vietoje tas pats traktorius irgi turi pilną teisę važiuoti. Be abejo, jisai turi, ta prasme, netrikdyti eismo ir važiuoti dešinėje kelio pusėje. Kalbant apie trailininkus, man spontaniškai kilo klausimas, o tarkim autostradoj, važiuojant trailę, pirmą eilė yra užimta ir tau iš galo atlėkia greitas motoristas ir jis to mirksi ilgom šviesom traukis iš kelio. O kur jūs trauksitės? Ir nėra kur trauktis. Tai ar jis pažeidžia formaliai žiūrint mirksėjimas? Be abejo. Jis trukdo eismui, jis atkreipia jūsų dėmesį, ta prasme, jis trukdo jūsų tam dėmesį. Jis atkreipia dėmesį be pagrindo šio. Be abejo. O mandagus parodymas posūkio prašant pats prasirą rokiruoti, čia nauja mada yra ir tada žmonės žymiai lanksčiau žiūri ir aš pats visada užleidžiu, jeigu parodo posūkio, nemirksi ilgom. Bet mes kalbam apie tai, kad dešiniai nėra vietos. Mes kalbam šiuo atveju, kai dešiniai yra vietos. Tai mes grįžtame į dešinę, kaip reikalauti. Kaip reikalauti taisyklės. Gerai. Taip. Vaidas klausia, kada bus tikrinamos kelyje automobilius šviesų lygis? Nes žibinai akis išvažiavę iš techninės apžiūros. Ar tai tamsų sezonas? Aktualu. Na, tikrai policija tokių priemonių neturime, mes ga tikrinti šviesų lygį, vėlgi, jeigu automobilis praeina technikinę apžiūrą, gauna leidimą dalyvauti eisme, tai jo šviesos turi būti atitinkančios reikalavimus.
Manau, kad... Žiūrėkit, paimkime mano pavyzdį. Aš atvažiuoju į praeitį technikinę ir nuleidžiu savo Citroeną į žemiausią padėtį. Ir mano žibintai šviečia žemai. Išvažiavęs iš serviso, iš technikinės, aš įsikeliu aukščiausią padėtį ir spiginu akis. Ką daryti tais atvejais, jeigu žmogus akivaizdžiai nepraeitų techninės apžiūros savo ilgosiom šviesom arba trumposiom, kurios šviečia kaip ilgosios? Jeigu jūs pastebit, važiuoja trumposiom šviesom, yra aiškiai akina. Policija gali sustabdyti ir sakyti, mielasis, nelabai atitinki. Yra tam tikri atvejai, kuomet policija gali ir panaikinti technikinę apžiūrą ir įpareigoti vairuotojus pakartotinai praeiti tą technikinę apžiūrą. Bet na, vairuotojams aš rekomenduočiau tai, kad jie sutelktų visą dėmesį į vairavimą, jo labai yra akinami. Šitoje vietoje turi ypatingai atsargiai elgtis važiuodami, kad na, vėlgi tas akinimas nesukeltų kažkokių tikrai neigiamų pasekmių. Gerai, mes turim 4 klausimus ir pabandykime 2 minutės sutilpti. Klausia Mindaugas, ar teko imti kyšį? Ne, niekada. Gerai. Edmundas klausė, kokiu didžiausiu greičiu teko vytis pažeidėją? Na, tikrai nepasakysiu, kokiu didžiausiu greičiu, nes faktiškai man ir neteko vytis dar pažeidėjo. Teks dar. Manau, kad neteks. Na, gerai, gerai. Gediminas klausė, ar pats buvote drausmintas dėl kelių eismo taisyklių pažeidimo? Esu gavęs vieną kartą pastabą. Būdamas policininku? Būdamas policininku, esu pastebėjimą, kad neparodžiu posūkio tam tikroje vietoje. Mane tai labai paveikė, na ir dabar rodau visą laiką posūkius. Net kai nereikia. Ne, tik tai, kada reikia. Ir paskutinis klausimas iš mūsų feisbukiečių bendrijos. Vilius klausė, ar žodis mentas jūs erzina? Ne, manęs nerzina. Tas žodis, nežinau, kodėl žmonės mėgsta tą žodį, bet asmeniškai jis manęs nerzina. Aš tarnauju Lietuvos žmonėms, dalyvaujam teisme ir visiems kitiems. Žymiai gražesnis žodis yra faras ir jis yra prigijęs. Galbūt gal laikui bus labai gražus žodis ir policininkas. Na gerai, ir pats paskutinis klausimas. Koks jūsų mėgstamiausias ginklas yra? Ar kelių policija ginkluota, ne? Asmeniškai man mėgstamiausias ginklas taip. Mikrofonas. Va, koks geras atsakymas. Labai geras. Mes dėkojame jums, gerbiamas Vytautai Grašy. Labai, labai buvo įdomus pokalbis. Aš manau, kad daug kas pasisėmė gerų pastebėjimų ir minčių iš jūsų išsakytų. Ačiū visiems, kas klausė. Likite su Žinių radijum. Mes atsisveikinam. Geros popietės. Iki viso. Saugių kelionių. Greiti pietus.